Tai truputėlį aš padarysiu trumpą įžangą, didelių čia mokymų, kaip po tokių mes nesiruošėm daryti, tiesiog norėjom pasikalbėti apie tai, kaip mes jaučiam situaciją, kaip jūs įsivaizduojat situaciją. Iš mūsų pusės yra toks jausmas, kad sistema kaip ir pasikūrė, tų startų buvo skelbta keletas ir iš tikrųjų taip ir yra, kad jisai nėra vieno tokio aiškaus ir griežto starto, todėl kad sistema gyvas organizmas nuolatos pildosi informaciją. Tai įžangai pasidariau keletą skaidrių, tuoj pasidalinsiu, kad būtų aiškiau, apie ką yra kalba. Žinote turbūt visi, čia aš kiek suprantu, daugiausiai yra prisijungę savivaldybių darbuotojai, kai kurios savivaldybės dalinasi savo funkcijomis su savo įsteigtomis vandentvarkos įmonėmis, mačiau keletas irgi yra prisijungusių, tai bet funkcijas visi žinote, jos vienos ateina iš įstatymo. Tai pirmiausia yra užtikrinti, reiškia, nuotekų tvarkymo įrenginių priežiūrą, organizuoti jų patikrą ir prižiūrėti, ar jie korektiškai veikia. Dar viena funkcija, kuri ateina irgi iš įstatymo ir buvo mūsų konkretizuota truputėlį aplinkos ministro įsakymu dėl aglomeracijų ribų, kurias jūs tvirtinate teikimo nuotekų tvarkymo informaciniai sistemai. Kadangi to reikia, reiškia, mes pirmiausia koncentruojamės į aglomeracijas, į veiksmą aglomeracijose dėl direktyvinių reikalavimų, bet sistema lygiai taip pat pritaikyta yra ir visai Lietuvai. Tai prioritetas yra aglomeracijos, bet palaipsniui informacija bus kaupiama ir dėliojama ir visai Lietuvai. Dabar, kaip mes įsivaizduojam, kadangi ir gavom ir klausimą vieną iš anksto, ir turbūt daugam vis dar kyla klausimų, nors mes jau ne vienas prezentaciją darim ir pristatymą, bet ateina nauji žmonės. Kita vertus, kai prasideda konkretus darbas, tai kyla ir naujų klausimų. Tai mūsų dabar įsivaizdavimas, o aš nepaleidau normaliai prezentacijos, gal dabar geriau matysis. Mūsų įsivaizdavimas ir sistema yra taip sukonstruota, kad informacija apie individualias nuotekų tvarkymo sistemas sukrenta palaipsniui ir iš įvairių šaltinių. Tai reiškia, pirmiausia, sistema buvo sukonstruota taip, kad buvo sudengta informacija iš įvairių registrų apie nekilnojamo turto objektus, iš nekilnojamo turto registro juridinių asmenų, adresų registro, sukirtus šitą informaciją su vandentvarkos įmonių pateikta informacija pagrinde apie centralizuotai teikiamą paslaugą. Tai yra šita jų informacija mums tarnauja kaip filtras, kad atsijoti, reiškia, objektus nekilnojamo turto, kurie nėra šitos informacinės sistemos objektas. Tai yra, kurie potencialiai individualiai tvarkosi, reiškia, nuotekas. Tai yra didžiausias filtras ir kai kurios vandentvarkos įmonės teikia ir individualių nuotekų tvarkymo įrenginių priežiūrą. Taip prašėm, kad pateiktų ir tą informaciją. Žodžiu, iš pirminio šito sukirtimo gimė didelė aibė duomenų, kur potencialiai gali būti individualus nuotekų tvarkymas. Tai kita didelė grupė, iš kurios mes tikimės informacijos patvirtinimo, nes tie likęs preliminarių įrenginių, ta aibė turi būti patvirtinta vienokios ar kitokios institucijos. Tai vat pirmiausia, iš ko mes tikimės, tai iš vežėjų, kurie atvažiuoja, paima
reiškia nuotekas ir pristato, ir atvažiavę paimti nuotekas, jie mato įrenginį, įrenginio tipą, bent jau pradžioj gali patvirtinti tipą, ar tai yra išgrėbimo duobė, ar tai yra valymo įrenginys, biologinio valymo įrenginys, iš kurio yra paimamas susikaupęs dumblas. Tai viena didelė kategorija, taip pat montuotojai ir tiekėjai į rinką turi prieigą prie mūsų informacinės sistemos ir taip pat įpareigojimą teikti informaciją, bet čia apima tik tai tą kategoriją, kur nu, naujai pateikiami. Tai vat ir sukirtus visą šitą informaciją vis dar lieka tokių vietų, kurios yra nu, neaiškios, nepatikrintos, kur visų pirma, tai yra tokios vietos, kur ilgą laiką sistemoje matosi, kad ilgą laiką nebuvo joks judesys. Yra objektas, bet, sakykime, metus ar du nebuvo atliktas joks aptarnavimas. Tai va šitokia vieta turbūt mes va šito pirmiausiai tikimės iš savivaldybės darbuotojų, kurie ar patys, ar pasitelkdami kažkokias akcijas ar kitas savo įstaigas, pajėgas, patikrintų laikui bėgant, kas tuose objektuose yra ir patvirtintų, ar tai yra vienokio ar kitokio tipo įrenginys. Tai su manim bus mano kolegos, kurie iš IT pusės galės truputėlį papasakoti, kaip dabar atrodo sistema. Taip pat mes dabar dirbame intensyviai su valstybinė duomenų agentūra, su buvusiu statistikos departamentu, per kuriuos mes tikimės gauti tam tikros formos ataskaitas, iš kurių matysis pradžioj, pirmiausiai, ko mes tikėmės, tai kad matysis, kiek vat yra, kiek lieka dar nepatvirtintų preliminarių tų individualių nuotekų tvarkymo sistemų ir kiek jų jau yra patvirtinta savivaldybėse. Tai kolegos Leonardas ir Gytis pristatys, kaip dabar čia atrodo ir kiek pasistumėjo tos derybos su valstybinė duomenų agentūra. Ir jeigu turėsite klausimų, tai prašom juos užduoti. Kol kas iš manęs tiek įžangai, paskui manau, kad padiskutuosim. Arba užduokit klausimus lygiai taip pat ir pokalbių, reiškia, lange srityje. Tai aš ko gero nuimu dalinimąsi ir nežinau, Leonardai Gyti, kuris dabar iš jūsų perimsit iš manęs ir ką mums naujo papasakosite, kas čia pas mus vyksta. Sveiki visi. Leonardas Vorobej, projektų vadovas nuotekų tvarkymo informacinės sistemos. Tai rodyti nerodysiu skaidrių, esu nusiteikęs parodyti realiai, kaip tai atrodo, bet labiau reaguodamas į klausimus. Tai svarbus momentas šitoj vietoj yra dėl to, ką Kastytis paminėjo, su VDA mes darbuojamės dėl duomenų ir analizės dalykų, pasidaryti analizę sistemoje. Tai pirmas dabar uždavinys, kuris yra pas mus ant stalo ir tai yra svarbus jums dalykas. Tai mes žadame viešinti, turėti tas dashboardus vadinamus, švieslentas, kaip sekasi savivaldybėms inventorizuotis duomenis. Kitaip sakant, mes šiai dienai turime sukūrę sistemoje automatiškai krūvą tų preliminarių INSų, individualių nuotekų tvarkymo sistemų INS, mes jos trumpai vadiname, tai turėkit omenyje. Va, ir tos preliminarius INSus vienaip ar kitaip reikia inventorizuoti, tai yra patikrinti, ar ten tikrai yra INSas, jeigu yra, tai patvirtinti ir suvesti jo duomenis, jeigu jo nėra, tai tiesiog pašalinti, uždaryti sistemoje, tai vadinasi,
Tai va čia turbūt toks pagrindinis, ką Kastytis ir minėjo, darbas tikimasi iš savivaldybių, tai nereiškia, kad pati savivaldybė turi to užsiimti, jūs gi turite ir pavaldžių institucijų, matyt, galite pasitelkti jų pajėgumus, jeigu turite savivaldybėje irgi žmonės, kurie to užsiema, tai matyt, juos reikėtų pasitelkti ir panašiai. Tai va, tai bet kokiu atveju ir tai yra savivaldybės atsakomybė, kad ta inventorizacija vienokiu ar kitokiu būdu būtų padaryta. Turbūt išoriniai rangovai irgi matomai gali būti pasitelkiami, bet čia jau nepatarsim, nepasakysim, jūs pačios savivaldybės geriau įsivaizduojate, kaip jūs tą galėtumėt padaryti. Mes čia paliekam jums, sakykim, taip laisvę, nenurodom konkrečiai, ką ir kaip jūs turėtumėt daryti, bet jums suteikiam įrankius, kaip jum palengvinti, paefektyvinti, sakykim, taip dalykus. Tai va, tai pasidalinsiu dabar vaizdeliu, kad preliminariai įsivaizduotumėt, ką tai reiškia, kaip ta švieslentė atrodys. Tai mūsų čia pirminis dizainas, tai jūs dabar tą matote techninę dalį, iš principo, kai jau pasileisime, tai matysis tas toks balta tik tai dalis ir tų įrankių juostų kažkokių papildomų neturėtų matytis. Tai tas dizainas tikrai gali dar kažkiek pasikeisti, bet esminė informacija turėtų išlikti tokia pati. Tai yra vienas vaizdas, yra tas absoliutus nuotekų tvarkymo įrenginių kiekis. Čia yra duomenys netikri, jie paimti iš testinės aplinkos ir labai seni, jie kažkiek koreliuoja su realybe, jeigu taip žiūrint tuos stulpelius, bet patys skaičiai tai nebūtinai tokie yra, kaip čia atrodo. At, pavyzdžiui, matau, Vilnius yra trečias, tai greičiausiai taip nėra. Tai va, tai turim tas kelias ataskaitas, tai čia viena, jinai, sakyčiau, mažiau svarbi, bet svarbesnė yra ši ataskaita, tai yra santykinis INC savivaldybėse, tai šiuo atveju paimtas irgi iš testinės aplinkos tas duomenis, tai matome visi praktiškai įrenginiai INC yra būtent preliminarūs, bet iš esmės tai turėtų atrodyti tokiu būdu, kad tas stulpelis užsipildys ir matysite, kiek jau yra patvirtintų tų INC-ų ir tokiu būdu matysis, kurios savivaldybės tą inventorizaciją, kuriom sekasi geriau daryti ir kuriom prasčiau. Tai kuo arčiau 100 bus procentų tų INC-ų patvirtintų, tuo sėkmingesnis, sakykime taip, rezultatas yra savivaldybėje pasiektas. Tai va, tai čia turbūt svarbus momentas jums suprasti, kad matysis duomenys ir bus galimybė tada dalis jūsų turbūt yra ne vieną kartą sulaukę ir gyčio skambučio dėl tų duomenų užkrovimo. Ai, ne, savivaldybėm dar gytis nedirbo, tai sulauksite tada, reiškia, vandentvarkos įmonės, jeigu yra atstovai iš vandentvarkos įmonių. Tai matyt, jie buvo sulaukę tų skambučių, nes mes dabar su vandentvarkom įmonė pagrindę dirbom. Iš jų susirinkom tuos jau pajungtus pastatus prie centralizuoto nuotekų tvarkymo sistemos. Tai dauguma jau yra supildę duomenis, bet tikrai yra dar vietos, kur nėra iki galo supildyta. Tai va, tai tie duomenys pasimatys. Kadangi dabar su agentūra mes tikėjomės, kad jie jau bus prisijungę prie mūsų duomenų ir galės mums ataskaitą šiai dienai paruošti, bet deja nepavyko taip greitai prasisukti su jais, pastrigome ten su kitom institucijom leidimais ir visa kita prie sistemos prieiti. Tai deja šiandien realių duomenų dar negaliu parodyti, galiu tik tai tos vizualus preliminariai, kaip atrodys vaizdas, kad jūs irgi įsivaizduotumėt, kai pamatysit, kad žinotumėt, į ką žiūrite. Tai va, tai čia, kas liečia duomenis, jų atvėrimą ir vaizdus. Tai irgi drąsiai klauskite šitoj vietoj, ar čiate, ar tiesiai kelkite ranką. Ir dar vienas momentas, tai kaip palengvinti jum savo gyvenimą. Mes
esam padarę žemėlapyje galimybę nusifiltruoti irgi preliminarius įrenginius. Čia galim iš tikrųjų, matėte, testinę aplinką turime, tai irgi turėkite omeny, žinokite, jeigu jums norite kažkokių dalykų pasitestuoti, tai galim prieigą prie testinės aplinkos duoti, bet iš esmės mes ją savo poreikiam naudojam įvairius dalykus, o dabar parodysiu realioje aplinkoje, kaip jūs, kaip savivaldybės ar jūsų atstovai galėtų nusifiltruoti tuos įrenginius, kurie jums aktualūs, tai yra preliminarius įrenginius ir pasižiūrėti, kuriuose vietose didesnės samplaikos jų nepatvirtintų tų įrenginių. Na ir taip turbūt efektyviausiai išnaudoti tos žmonės, kurie gali nukeliauti į kažkokią teritoriją ir pakankamai trumpą laiką didesnius kiekius tų insų patvirtinti, praeiti, sužiūrėti. Tai va, tai mes turime, matėte, objektų sluoksnius ir vienas iš objektų sluoksnių pagal nutylėjimą standartiškai ir atsidaro, iš karto pažymėtas yra, jeigu aš nuimu žymėjimą, tai matome, to sluoksnio nebelieka ant žemėlapio ir nieko nebematome, nes ne vienas sluoksnis nėra įjungtas, aglomeracijos matau įjungtas, bet jo, su aglomeracijom dar atskiras klausimas, galėsim irgi paliesti, jeigu turėsim laiko. Tai va, tai tas sluoksnis būna įjungtas ir tipiškai pagal nutylėjimą rodomi yra preliminarūs ir patvirtinti įrenginiai. Ir matome skirtingus taškus, kaip jie yra išskiriami. Tai šitoj vietoj reikėtų jum tik nusifiltruoti tik preliminarius. Matote, dar galime pamatyti uždarytus čia tie, kurie prie centralizuoto nuotekų tvarkymo buvo pajungti ir jau nebeaktualūs. Tai va, matome, taškų pamažėjo ir tokiu būdu, pavyzdžiui, paėmus kokį turbūt Vilniuje geriausia gali būti, nes Vilnius dar tų didžiųjų duomenų savo lygtais nepateikęs, tai pritraukus, aha, sulūžo kažkas, neberodo man atnauginimų žemėlapyje. Čia būna kaip visada, kai realioje aplinkoje bandai kažkokį demo padaryti, nustoja veikti. Bet dalis taškų matau, aha, netgi žemėlapio nejungia. Nu gerai, bandysim perkrauti naršyklę. Gal atsigaus dalykas. Arba ne. Tikiuosi, netyčia nenusprendė kažkas atnaujinimų padaryti sistemoje. Gerai, prie testinės pereinam, kol matau pagrindinė aplinka sukasi dar, o nebesisuka. Labai gerai. Tai va, tai pasižiūrim, ar išliko filtrai, greičiausiai ne. Tada reikia mums iš naujo patvirtintus nusiimti, kad rodytų tik preliminarius. Ir važiuojam. Bandom vėl į Vilnių, tikimės nesuluš. Nu va, kadangi Vilnius dar nėra visų duomenų miesto pateikęs, tai matome, ant daugiabučių yra nemažai sudėta tų preliminarių insų. Tai vat tokiu būdu jūs galit nusifiltruoti tos preliminarius ir matydami, kur didesnės sankaupos, nes jeigu miesto centras, tai jo aišku, ten normalu, kad bus daugiau, bet jeigu jūs netyčia, jūsų savivaldybė jau miesto centrą esat pateikę, kas prijungtas prie centralizuotų, tai matome, galime nutolusius rajonus imti, analizuotis tokiu būdu ir registruotis, vat, patikrinti, pavyzdžiui, tas Gulbinų, Laimės ir Sėkmės gatves, nes matome, čia nemažai yra pristatyta. Matome, kai kur yra taškai pievoje sudėti. Tai reiškia, kad iš registrų centro mes dar neturime, ne, iš registrų centro iš tikrųjų turime, bet žemėlapis neturi duomenų iš registrų centro dar įsitraukęs į žemėlapį ir tų pastatų kontūrų sudėjęs, nes čia žemėlapio sluoksnėje nėra tų pastatų. Bet matome, kad jau iš registro centro mūsų sistema yra įtraukusi naujus pastatus, kurie yra greičiausiai čia pastatyti.
ir ant jų yra uždėjęs tos preliminarius insus, nes mes juos automatiškai esam sugeneravę. Tai va, tai tokiu būdu jūs galite sau pasigelbėti, tai yra važiuoti ne į vienkiemius, kur viskas yra tvarkoje, vat, pavyzdžiui, matau čia pakankamai arba susitvarkę, arba duomenų mes neturime, bet potencialiai turbūt yra sudėti duomenys, bet na, matyt, vat, į tokius neverta į vienkiemius važiuoti, geriau imti kažkokią dalį, kur daugiau tų insų yra individualių nuotekų tvarkymo įrenginių ir per ją prasieiti, na, tą inventorizaciją padaryti. Tai čia turbūt irgi pagrindinė vat, vieta, kaip galite analizuotis duomenys ir tokiu būdu susidėlioti. Dar galimybė Excel'į išsieksportuoti tuos duomenys ir paspaudus vat, eksportuoti mygtuką, matome čia tūkstantį dabar įrašų, nes apribojimas yra uždėtas, kad nenulaužti sistemos su daug įrašų traukimu, bet iš principo galima pasididinti ir matyti tuos išfiltruotus dabar duomenys rodo pagal mūsų filtrus. O filtras yra vienintelis uždėtas, kad preliminarius įrenginius rodytų. Tai va šitos duomenys jūs išsieksportavę Exceliuką irgi galėtumėt sudaryti tam tikrus patikrinimų tvarkaraščius, kad gatvėse, kur ten daugiausia tų įrenginių yra, tai matyt prioritetą teikti tom gatvėm aukštesnį ir patikrinti, o gal žinote tiesiog savo savivaldybėje ar problemines vietas, ar ten tas vietas, kur tikrai verta užsukti. Tai va, vėlgi čia jūs jau geriausiai įsivaizduojate savo aplinką ir kaip atrodo tas vaizdas pas jūs, bet vėlgi įrankius stengiamės padaryti, kad galėtumėt iš savo pusės pasidaryti, susižiūrėti ir kažkaip planuotis tuos dalykus efektyviau, o ne tik bandyti iš lempos atspėti, kur kas kaip atrodo. Čia iš Tai va, karto, Leonardai, klausimas su taip, tuo drąsiai. susijęs, kad toli nenubėgtumėm. Klausimas yra, kaip padaryti, kad išfiltruotų tik savo savivaldybės duomenis filtre. Išfiltravo savo aglomeraciją, vis tiek pateikia visus objektus. Mes pagal Kokia savivaldybės čia neturime specifika? filtro, deja, ir čia matyt labai gera pastaba, kad logiška gal būtų ir savivaldybės įdėti filtrą. Mes turime preliminarių aglomeracijų tą filtrą, bet čia jis irgi turbūt tik tai aglomeracijas parodo, bet jų nefiltruoja, tai yra įrenginių. Tai jo, tokio filtro neturim, tiesą pasakius, dabar va čia supratau. Ir plano specifikacijoje jo nebuvo tokio sudėta. Gera mintis pamąstymui, tikrai pasižymėsim ir įsitrauksim į papildomų darbų sąrašiuką, kad palengvintume tokiu būdu jums. Aišku, aš įsivaizduoju, jūs tas savivaldybės ribas žinot ir įsivaizduojat, tai matyt, galit vienaip ar kitaip susirasti tą informaciją, išsispręsti, nu, bet jo, čia teks dėja laikinai savarankiškai tas ribas susižiūrėti, bet vat, jeigu pažymėsite preliminarias aglomeracijas, vėlgi tikiuosi žinot, kas tos aglomeracijos yra. O gal tiem, kas nežino ir papasakosiu, tai aglomeracija yra iki 2000 virš 2000 gyventojų ekvivalento turinčios teritorijos. Tai vat matome, buvo darytas projektas prieš 3 ar 4 metus tą aglomeracijų nustatymui. Tai vat mes paėmėm tuos duomenys iš to projekto, nes ten buvo tinkamai paruošti duomenys, kad mes galėtume atvaizduoti mūsų sistemoje. Tai yra ten GeoJSON failo pagrindu. Tai mes tos duomenys laikinai panaudojom, tai yra ir pavadinom tai preliminariom aglomeracijom, nes dabar savivaldybėm irgi yra nustatyta prievolė tas aglomeracijas pasitvirtinti ir pateikti į sistemą tinkamu formatu, sakykim taip, ten ir teisės aktas jau pakeistas, specifikacija surašyta ir taip toliau. Tai va, tai tokiu būdu jūs tas aglomeracijas galite nusifiltruoti ir pagal tai va, irgi pasižiūrėti, tos ribos matosi ant žemėlapio ir tokiu būdu galbūt pasigelbėti. Tai
Čia turbūt geras pastebėjimas, kad per aglomeracijos mūsų yra prioritetas, tai matyt irgi šitoj vietoj vienkiemių, ten kur nėra aglomeracija, galite pradžiai ir netikrinti, mums svarbiausia aglomeracijose tuose duomenys Čia susižymėti ir matyti. Leonardai Indrės buvo klausimas, matau kelią Taip. ranką, matomai nori Taip. papildyti savo Labą dieną, aš klausimą. Tai. patikslint gal norėčiau dar klausimą. Čia, vat, kaip duomenys į Excelį filtravot, tai visiems dabar ir man, aš, pavyzdžiui, nusistatau, kad, tarkim, aglomeracija Lazdijų, ar ne, ir išfiltruoja vėl tuos 706 tūkstančius, kurie mums neaktualūs. Tai apie šitą jūs ir kalbat, kad nėra, ne? Taip, nėra. Nu, nes iš principo šitoj lentelėje rodo duomenys, kurie yra nufiltruojami va šitais filtrais, kuriuos mes čia Nusistačius sluoksnius turim. Taip. visus taškus tada ir filtruoja, ar kažką ne taip padaro. Būtent. Taip, taip, taip. Teisingai jūs sakote, nėra to filtro ir deja nepagalvojom per tą prizmę tą filtrą pasidaryti. Tai matomai čia tiesiog teks, sakykim, taip, išsieksportuoti daugiau tų duomenų, o tada jau su tais duomenimis darbuotis ir atsifiltruoti. Matau, vis tiek seniūnija yra, savivaldybė yra, tai tikrai įmanoma per Excelį tą padaryti. Čia dar Bet. reikia paminėti, turbūt aš pradžioje nepaminėjau, yra vykdomas dabar pirkimas, lyg ir baigiamojoje stadijoje, nepasakysiu tiksliai, bet yra vykdomas pirkimas nupirkti sistemos modernizacijai. Tai reiškia, per ją mes galėsim šį bei tą prioritetinius klausimus kažkokius pasipildyti, įsidiegti kažkokias reikiamas funkcijas. Tai jeigu kažką turit, ko dabar trūksta, kaip va dabar pavyzdžiui, tai mes negalim pažadėti, kad viską padarysim, bet dėliosimės prioritetus ir kažką tikrai galėsim pasitobulinti artimiausiu metu, tai jeigu ką, sakykit. Dėkui, Kastyti, už papildymą. Okay. Tai dar gal klausimų yra? Drąsiai klauskit, mes čia nusiteikę jum padėti ir tikrai norisi, kad išjudėtų dalykai. Buvo klausimas siūstas prieš susitikimą, kur aš iš dalies kažkiek tai paliečiau apie tai, kad savivaldybėms yra didžiuliai kiekiai, didžiuliai krūviai tų nepatvirtintų vietų. Tai aš kaip ir sakiau, dalis pasitvirtins per vežėjus, dalis per montuotojus. Ir liks kažkokia tik tai dalis, kur savivaldybėm, ir mes, reikia pažymėti, kad mes nesitikim, kad čia dabar viską iš karto savivaldybės apibėgs kiekvieną tašką. Nes pagal reglamentavimą, pagal, reiškia, tų individualių nuotekų valymo įrenginių technines charakteristikas, juos reikia aptarnauti bent jau kartą per tarkim, nuo 9 iki 12, kai kas 14 mėnesių deklaruoja, priklausomai nuo įrenginio, bet nu, čia reikia įjungus tam tikrą logišką filtrą, turėti omenyje, kad jeigu metus, pusantrų ar du kažkokiam objekte nevyksta joks veiksmas, tai yra priežastis su paklausti, kaip ten yra tvarkomos nuotekos, vienaip ar kitaip. Dar čia buvo klausimas, kad savivaldybės neturi įgaliojimų įeiti į kiemus ir ten kiekvienam kieme, reiškia, patikrinti ir gyvai įsitikinti, tai šitoj vietoj mes tikimės, kaip ir sakiau, vežėjai tai vis tiek jie kviečia ir jeigu vežėjas deklaruoja, kad išveža, tai tada jisai žino, iš kokio įrenginio išveža, bent jau gali tipą patvirtinti ir tada nuo to mes žinosim, ar jisai turi būti, jeigu tai išgrėbimo duobė, tai kas mėnesį, kas kelis turi būti aptarnaujama, jeigu tai yra biologinis nuotekų valymo įrenginys, galbūt jisai kartą į metus turėtų būti aptarnautas. Tai va palaipsniui per tą loginį filtrą, kaip sakyt, su laiku turėtų išsifiltruoti visos vietos. Nežinau, ar kolegos dar turit gal ką papildyti?
Aš čia konkrečiai ne tave papildyti, kol rankų dar nematau ir klausimų čia, tai va, matau, raudonas gal jau yra. Tai rodau dar ir mobilią versiją, kad mūsų tas puslapis pritaikytas mobiliai versijai, tai irgi čia palengvinimui, kad jeigu nuvažiuojat jau kažkur, tai galite, va, tas standartinis mygtukas yra, kuris pasako, parodyk, kur aš esu, aš dabar nesidalinsiu su žemėlapiu savo vietą, nes nesu tikras, ar Wi-Fi tinkamai jis atpažins. Bet jis turi jūs pritraukti prie tos reikalingos vietos, kur jūs šiuo metu esate su jūsų mobiliu įrenginiu. Ir tokiu būdu vėlgi galit pasilengvinti, iš karto prisizuminti ten, kur reikia, ir pasitikrinti aplinkui esančius dalykus. Tai vat, matom, kaišėdoryse tų patvirtintų įrenginių yra nemažai, nors ne taip ir daug, tikėčiausi. Ai, bet kadangi čia miestas, tai matyt, gal jau yra ir tie įrenginiai, ne įrenginiai, bet pastatai prijungti prie centralizuoto ir dėl to jo nesimato. Nes aš dabar konkrečiai nusifiltravau tik tai patvirtintus įrenginius, tai vat matome per visą Lietuvą visai nemažai tų patvirtintų įrenginių yra ir po truputį taip sakant, jum lengvėja darbas, nes tie vežėjai arba techninė priežiūra arba laboratorijos, jeigu jie jau prisilietė prie to įrenginio ir suvedė duomenis į informacinę sistemą, kad ten buvo išvežta kažkas ar tyrimas paimtas, tai automatiškai toks įrenginys yra patvirtinamas ir mes tikrai jau esam tikri, kad ten įrenginys yra. O matome skirtingi spalvos skirtingos, reiškia, kad tiesiog tai yra kitokio tipo įrenginys, biologinis valymas ir tipiškai turbūt nuotekų rezervuaras bus tie įrenginiai. Tai va, tai irgi galit ir paspausti matyti to įrenginio kažkokius duomenis parametrus ir panašiai. Žemėlapis, sakyčiau, jūsų toks pagrindinis įrankis, kuris turėtų pagelbėti jums analizuotis. O sakykit, kodėl aš prisijungusi jau įėjusi savo puslapį, yra aptarnaujami objektai, išleistuvai, nuotekų tvarkymo renginiai, aš nematau ekselinės lentelės simbolio. Čia reikia paspausti, rodyti lentelę. Ir tada tai aš ne, va, būtent, iššokti. Ne, aš nematau, va šito, tai va, būtent nėra to simbolio lentelės. Tai kur problema būtų? Panašu į klaidą tada, jeigu nematote, nes šiaip turėtų rodyti. Į kieno klaidą? O jūs klaidą? Kaip savivaldybė, savivaldybė, ne, esate taip, prisijungę. Taip, taip. Aš dabar vat, bandau tą testinį aplinkoj pasidaryti. Bet jo, jeigu galit, tada nuotrauką mum atsiųskite. Gerai, atsiųsiu po susitikimą. Gerai, bet, ačiū. Bet aš dabar testinė aplinkoje, kaip savivaldybės, va, matau, Vilniaus miesto savivaldybės administracija su prisijungęs ir man rodo. Tai vat įdomus atvejis, kodėl jum nerodo, bet nu, jo, atsiųskit nuotrauką, pasižiūrėsim, kaip tai atrodo. Gali būti nuo naršyklės versijos niuansai, gali būti, nu, čia tų tokių dalykų yra, nes žemėlapiai vis tiek jie skirtingose naršyklėse turi savo niuansų ir būna tų klaidų, tai naudinga atsekti tokius atvejus ir pasitaisyti. Klausimas iš pokalbių skilties, o kam jie reikalingi, savininkas gali keisti su adresas pastovus, nežinau, gal galit patikslinti, apie ką čia tiksliai klausimas, kas jie, kas tie jie. Tikslus klausimas, kas tyti aukščiau, kodėl sistemoje nėra grafos, kur suvesti savininko kontaktinius duomenis. Savininko kontaktinius duomenis sistema turėtų automatiškai paimti, tai yra to nekilnojamo turto objekto, kuris prijungtas prie to INCO, automatiškai iš registrų centro. Šiai dienai mes gaunam tik tai įmonių kontaktinius duomenis, bet ne asmenų, dėl to, kad nebuvom tinkamai sudėlioję nuostatų, bet tą mes pasitaisysim ir savininkų duomenis anksčiau ir vėliau sukris. Tai vienas iš prioritetinių darbų mūsų su nauju rangovu,
kad tie duomenys sukristų. Tai aišku, tai neatsitiks greitai, ne per mėnesį, ne du, nes vis tiek dar yra formalios procedūros, ką reikia praeiti, bet iš principo bus ta informacija. Galbūt naudinga būtų irgi parodyti, sekant iš to klausimo, yra preliminarius renginys, matome kažkokią konkretų adresą ir tuo adresu matome yra daugiabutis greičiausiai, nes būtų matome daug 32. Tai yra tas renginys aptarnauja vat šiuos objektus nekilnojamo turto. Tai va, tai tokiu būdu jūs išsifiltruojat ir matote pačius objektus. O, dabar galvoju, jo, nematau, tikėjausi, kad čia bus duomenis, bet iš principo tada tą objektą galit jūs nusifiltruoti per statinius. Daugiau pasikopijuosiu duomenų. Nes prie visų statinių jūs irgi turit prieigą. Detalę paiešką atlikus, matome patį įrenginį, matome tos pačius objektus aptarnaujamus to įrenginio ir paspaudus ant objekto, mes matom detalę apie tą nekilnojamo turto objektą informaciją. Duomenys čia testinės aplinkos, tai nesu tikras, ar jie teisingi, bet jo kažkurio metu turbūt teisingi buvo. Nu tai va, ir matote daug įvairių naudingų duomenų. Ir šitoj vietoj, dabar galvoju, turėtų būti mygtukas gauti savininko duomenis, bet galbūt savivaldybei nėra to funkcionalumo numatyta, nes pamenu, tikrai toks yra dalykas, bet čia nematau. Taip, tuoj pasižiūrėsim dar vienoj vietoj. Kaip tai atrodo? Jo, čia pats renginys, matome, kad visur yra galimybė redaguoti tą įrenginį. Ir jūs kaip savivaldybė irgi va, šitoje vietoje galite ir patvirtinti tą įrenginį, ir patvirtinus įrenginį, jis pasidaro žalias. Tai reiškia, kad jis jau yra patvirtintas, jūs pasakėte, kad tas įrenginys tikrai ten yra kažkoks. O toliau... Vėlgi, jeigu turite duomenis apie patį įrenginį, matėte, aš ten paspaudžiau redaguoti ir būtų naudinga, kad jūs ir surašytumėt informaciją apie patį įrenginį, kad tai kokio tipo tas įrenginys, gamintoje, jeigu žinote, o tą tipiškai turėtų turėti savininkas informaciją, kažkokį įrenginio pasą. Dažnai užduodamas klausimas būna, kad o tai mes nežinom, kada įrenginys buvo pastatytas ir įrengtas. Tai šitoj vietoj pasirinkite artimiausią, logiškiausią kažkokią datą. Tai yra, jeigu ten kažkas atsimenu, mes įsikraustėm prieš 3 metus ir tas renginys jau buvo, nu tai bent jau įrašykite tą datą prieš 3 metus, ne, kas ten buvo, kai žmogus tą paminėjo. Tai vat čia matote, per tą prasibėgus kalendorių galima ir pasižymėti. Iš registravimo datos nereikia, aš matau, kastyti ranką, tai prieisiu, pabaigsiu. Tai iš registravimo datos nereikia. Jeigu yra galimybė išleistuvo, irgi galit nurodyti, tai yra ne visada išleistuvas yra toj pačioj vietoj, kur renginys, nes jeigu šalia vat, kažkoks yra vandens telkinys, galbūt į tą vandens telkinį yra nutiesti išleistuvai, tai galima tada atitinkamai paimti ir žemėlapyje pasižymėti tą vietą. O čia mygtukas tas, kur nurodo, kad noriu dabar pažymėti išleistuvą šitam konkrečiam įrenginiui. Ir aš paspaudžiu, sakau taip, teisingai nurodyta vieta ir matome, atsirado šitam mėlynam taškui įrenginiui išleistuvas į tą ežerą. Tai matyt, čia logika sako, kad gal šitoj pusė ežero teisingiau būtų. Nu va ir nurodom, kad vandens telkinys dėja, sistema nemoka atpažinti, ar tai yra vandens telkinys ar ne, tai tenka pažymėti rankiniu būdu. Nu va ir matome dar klaidų turime, nes nenurodome, kiek reikia iki įrenginio
žarnos ilgio, jeigu atvažiuoja nuotekas siurbti, tai kartais būna, kad jeigu tolesnis įrenginys yra nuo privažiavimo vietos, tai naudinga vežėjui žinoti, kad ten jam gali tekti ir 10 metrų tą žarną turėti, kad tą įrenginį galėtų aptarnauti. Va, Vilma, matau kelią tranką, tai pirmin. Labą dieną. Iš Pakruojo, girdit mane? Taip, girdim. Iš Pakruojo savivaldybės. Aš kaip tik noriu paklausti būtent apie šitą situaciją, kur rodėt, kur yra statiniai. Taip. Ir mano klausimas, kažkada ir laiškelį rašiau, kodėl nėra galimybės būtent vat, šitoj padėty, kad atsivertus, tai čia tik tai matom tik tai apie patį įrenginį informaciją, kodėl mes negalim toj pačioj eilutėj pamatyti ir pavyzdžiui, ar buvo išvežta, ar nebuvo, gaunasi, kad čia, nu, jinai per siaura ta informacija, būtent atsidarius tą langelį, tada tu privalai per žemėlapį, kai tu pradedi per žemėlapį, pavyzdžiui, neranda kažkokio adreso, tai pasiklysta, tai numeris negerai, tai dar kas nors, tai čia irgi ir kolegosai bandėm žiūrėti ir labai painiai gaunas, ypač jeigu ten eini per tos pačius žemėlapius, tai ten gaunasi tokia situacija, kad ir neranda, neina pasijungti, tai ten mygtukai kažkokie tokie, kur nesimato. Aišku, labai dėkoju už išsamius atsakymus su nuotraukom atsiustom ir visa kita, bet iš tikrųjų labai painiai per žemėlapį susirasti informaciją, buvo išleista, nebuvo, tai kai vedi duomenis tose kortelėse, turėtų būti konkrečiai informacija ir būtent apie tą objektą. Buvo, nebuvo, o neit per dar papildomus žemėlapius ir ieškotis. Nes yra per daug sudėtinga rasti. Ir dar vienas dalykas, noriu pasakyti, kad dėl įrenginių įvedimo. Gal kaip čia pasakyti, jeigu naujas, nu, sakykime, nėra tokio įrenginio ir turiu įvest naują, kodėl neišlieka informacija, kaip istorija, sakykime, ar ne, vedant kitos mens duomenis, kad jau tas renginys, sakykime, jeigu tu įvedai naują kažkokį kitokios firmos, kad ir pasiliktų. Nes gaunas ten kitokie dalykai, kaip techninis pasas, numeris, ten iš tų dokumentų, ką aš turiu, ar ne, sakykime, kokios aš ten vedu, nu, nėra tos informacijos, bet, nu, prašo suvest, ar dar ir tu neturi. Tai galėtų tai ir istorija kažkokia pasilikti, nes liktai naują leidžia įvest, bet ir nepasilieka jinai dar, nu, toks kažkaip keistai. Nu, šiaip tai iš tikrųjų daug duomenų suvedžiau, bet ir susirasti negali informacijos vien su tuo išvežimu, tai labai painu, nes būna privesta ir kitų įmonių, kurios išveža, ar ne, būna suvestos po 2-3 kortelės, kurias turi pertikrinti, peržiūrėti, ar, nu, nes yra baimė, kad tu ištrinsi duomenis, gal jie ir yra naudingi, ar ne, ar tai buvo išvežta. Tai čia yra tokia, nu, jau didelė pastaba, kur kas dirbs, tai matys, kad, nu, sudėtinga yra. Susakėte, aš jo norėsiu dar perklausti, nes iki galo nepagavau. Pirmas dalykas, tai apie tas įrenginius, ne, minėjot, kad jeigu nėra sąraše, tai pažymėjus kiti neišsaugo tų duomenų, ne, kuriuos jau suvedėt. Taip. Šitoj vietoj čia tyčia taip padaryta, nes mes iš gamintojams prašėm, kad jie pateiktų duomenis apie įrenginius, o visą to, ko mes iš gamintojų nesam gavę, tai mes žiūrim atsargiai, su įtarimu, sakykim, taip į tos įrenginius, nes galbūt aš suprantu jūsų tą pastebėjimą, kad jo, jeigu jau yra kažkoks įrenginys, jo gamintojas ir jis jau čia vieną kartą suvestas, tai numatyt logika sako, kad tokie įrenginiai yra, bet šitoj vietoj dėja, kaip čia, mes saugomės ir priimam tik tai tą informaciją iš oficialių gamintojų. Tai jeigu kažkokio gamintojo jums, kaip pat sakėt, nuolat tenka dėti tos, surašinėti, tai paprašykit gamintojo, kad jis kreiptųsi į Antisą ir atsiųstų, nes mes turim ten šabloną, jie užpildo gamintojai ir mes nesudėtingai visą tą sudedam į sistemą, tos duomenis apie gamintojus. Ta prasme, nelabai supratau jūsų, mum kreiptis į gamintoją? Nu taip, jeigu
tą patį pastoviai tenka suvedinėti, tai nu, čia vėlgi, kaip aš ir sakau, klientai, tai yra naudotojai tos sistemos, gali pasigelbėti patys savo. Tai yra ta ekosistema padaryta, kad nu, ne vien mes atsakingi už tuos dalykus, nes mes į gamintojus, kaip sakiau, kreipėmės. Kas suinteresuotas buvo, pateikė, kiti gamintojai atbėgo vėliau ir sakė, kodėl mūsų nesimato, sakom, pateikit duomenis, matysitės. Tai vat, tai čia šitoje vietoje mes nu, rinkoje nežinom visų dalyvių, tai kiek radom, kiek galėjom, tai tiek ir pakvietėm įsitraukti į mūsų sistemą. Sakykit, yra langelis aprašymas, kas jame realiai turėtų būti parašyta? Čia yra nebūtinas laukas, tai gali būti tuščias, bet apie patį įrenginį kažkokią papildomą informaciją, jeigu yra, tai tą informaciją galima surašyti. Būna kažkokios specifikos, tai tiesiog mes palikom su tą mintim, kad jeigu reikia, tai būtų erdvė, kur tą informaciją papildomai surašyti. Mhm. Tai va čia vedant duomenis, iš tikrųjų būtent šitoj kortelį norėtųsi, kad, nu, kadangi jau didelis kiekis yra suvestas, tai ir norėtus būtent tą kortelę pildant, ar kaip pasakyti, kadangi turi ir asmens, ar ne, ir kontaktinius duomenis, tai aš įsivaizduoju, kai prasidės tikrasis darbas, ar ne, priežiūra ir visa kita, jau kortelė būtų išpildyta. Tiksli, o dabar gaunasi, kad mes suvedam tik tai patį įrenginį, užtvirtinam, kad tame būste yra įrenginys, o konkrečiai apie duomenis jokių nėra. Jūs kaip minėjat, kad jeigu gausit iš registrų centro kažkokius duomenis, tai jau faktas, kad tenai nebus visiškai tikslus duomenis. Nu taip, ten bus oficialus duomenis, kitaip sakant, o jūs sakote čia pridėti tos, sakykime, aš tai vadinčiau papildomais duomenimis, tai yra realybės duomenis, ne, kad taip, su to žmogum, taip, su kuriuom jau kalbamės, žinom jo vardą, pavardę, kontaktinį numerį. Šiaip gal ir logiška, bet čia man dar biški reikia turbūt pamastyti ir pasitarti su bedaru, nes matyt, čia yra asmens duomenys ir tada atsiranda prievolė iš to asmens gauti sutikimą, kad bus tvarkomi jo šitoje sistemoje, nes mes, kai iš registrų centro gaunam, tai mes gaunam tos duomenys pagal tą viešojo intereso sąvoką. Tai yra mes, na, yra ta sąvoka, sakykim taip. Tai va, tai mes galim tos gauti duomenys, o čia atsiranda turbūt asmens duomenų tvarkymo dalykai. Čia slidys tema, sakykim taip, bet mintis tikrai įdomi ir siūlau kolegos, kas čia fone esat, užsirašykit padiskutuoti šito klausimu, kad antysė jo galima būtų suvesti tos žmogaus duomenys. Ačiū, Vilma. Dar kažką minėjote, bet neatsimenu dabar, taip, jeigu priminsit, dar kažkokį buvot uždavusi klausimą. Papildomai. Na, apie išvežimus pamenu minėjote, kad irgi sudėtinga žemėlapyje tuos išvežimus daryti ir prie statinių norėtųsi matyti, kada kokie išvežimai tie buvo daromi. Tai čia aš irgi sakyčiau labai teisinga ir logiškas noras. Man irgi norėtųsi, vat, užėjus į detales, turbūt matyti tuos vežimus, o čia šitam sąraše galbūt paskutinio vežimo arba aptarnavimo to įrenginio duomenis. Tai deja, specifikacija buvo rašyta prieš ten 4 ar 5 metus šitai sistemai. Nu, tai teko daryti tai, kas ten buvo parašyta, o paskui jau tikimės su naujų vat, tuo priežiūros pirkimu turėsime galimybę papildyti sistemą naujais funkcionalumais ir va čia labai naudingi tokie patarimai ir tų skaudančių vietų papasakojimai. Ačiū Jums. Dar matau klausimą iš pokalbių skilties. Ar įmanoma padaryti, kad žemėlapį rodytų ne tik gatvės, bet ir namų numerius? Įmanoma. Jau tas paklausimas yra pateiktas prieš beveik metus, o gal net metus GIS centrui.
buvusiam GIS centrui, dabar jie su SSVA susijungia ir turbūt SSVA reikia vadinti. Tai čia dėja yra žemėlapio, kurio mes nekontroliuojam integraciją, mes pasiemam tai, kas yra žemėlapį iš GIS centro. Tai vat, metų pradžioje jie žadėjo tą funkcionalumą padaryti, bet dėja vis dar neturim ir atsakymo irgi iš jų neturim, o kadagi iš tikrųjų jie padarys, nors žadėjo taip anksčiau padaryti. Dėja. Tai žodžiu, bus su laiku. Mes juos prie progos vis pajudinsim ir tikimės, kad bus. Taip. Gerai, tai žiūrėkit, turbūt į pabaigą mūsų susitikimas, kada klausimų aktyviai nėra, tai galim su savo pasidaryti per traukėlę dar ir tiem, kam kitas susitikimas antrą valandą. Turės biškį laiko jam pasiruošti ir pasidaryti per traukėlę. Ačiū, tikiuosi naudinga buvo. Jeigu turite klausimų, tai drąsiai rašykite. Pagalba pagerėjo iš tikrųjų iš aplinkos apsaugos departamento, buvo priimti žmonės, tai dabar tikimės atsakinėsim jau greičiau jūsų paklausimus ir galėsime padėti jums. Dar kartojasi klausimas, kad kai bus naujinama programa, gal galėsite filtravimą sutvarkyti, kad atskirais rajonais. Tai pasistengsim, pasidėliosim prioritetus. Taip. Ar ne? Taip, dėkui jums. Tai ačiū visiems. Įrašas bus patalpintas, informuosiu visus elektroniniu paštu. Iki. Ačiū, iki. Ačiū visiems. Iki.